Įgyvendindama projektą Keturios sostinės, asociacija Meno Formos kviečia susipažinti su Vilniaus ir Kauno žemupio regionuose esančiais gamtos ir kultūros paveldo objektais. Kauno pilis – seniausia Lietuvoje mūrinė pilis, pastatyta norint apsisaugoti nuo kryžiuočių antpolio 14 amžiuje. Aplink šį gynybinį bastioną ir kūrėsi gyvenvietė, vėliau išaugusi į Kauno miestą. Rašytiniuose šaltiniuose pilis pirmą kartą paminėta 1361 metais Vyganto Marburgiečio raštuose. Po 1410 metų Žalgirio mūšio pilis prarado savo strateginę reikšmę ir tapo reprezentacinę. 1543 metais Žygimantas Augustas padovanojo pilį ir apylinkės Barborai Radvilaitei. Šiuo metu pilis dalinai atstatyta, joje įsikūręs Kauno miesto muziejaus skyrius.